Po pertraukos mes nieko absoliučiai nepakeitėm, mes tik tai pradėjom gintis, mes netgi gynybos sistemos nepakeitėm. Gynėmės taip pat kaip ir per pirmus ir du kėlinius, tik tai buvo išpildymas visai kitas. Ir aš nesupratau, kas atsitiko per pirmus du kėlinius, mes tiek polime, nežinau, ne tik du pirmus kėlinius, bet visas varžybas mes nežaidėm savo žaidimo, broko krūvą klaidų. Blogų sprendimų, bet nors gynyboje susitvarkėme trečią, ketvirtą kėlinį. Ar Belentaino pasirodymo šiandien nustebino Deniso vis tiek? Taip, atrodo, neblogai įsijungė nuo suolo. Nu, įsijungė. Šiandien jis komandai davė, manau, daug, nes Stepas įsibaudavo, gavo 5 baudas. Ir jis buvo agresyvus gan, pataikė svarbius metimus, prasiveržė kartą įmetį. Šiandien buvo svarbus žaidėjas. Kiek palengvino rungtynės varžovų priekinės linijos pražangos, abiejų pagrindinių vidurio puolėjų? Nu, palengvino, bet aš nežinau, vis tiek jie turi du lygiaverčius puolėjus, aukštesnius už mūsų centro puolėjus. Nu, dažai dėl tai vienas iki galo, kiek atsimenu, ar ne? Užteko jiem.